treneris, šiandieną trečią rungtynių kelinuko pradžioje jau atrodė, jog galima perlaužti rungtynes, perimti iniciatyvą, tačiau galiausiai ta iniciatyva iš rankų išslydo. Kas lėmė tokį posūkį būtent tą rungtynių akimirką? Galiu tik pasigirti, pasidžiaugti, va tos 2,5 kelnio, ten iki trečio kelnio vidurio, kur pralošėm, po dviejų kelniukų pralaiminėjom ir sugebėjom grįžti į rungtynes ir pirmauti. Gal per daug vyram džiaugsmo daug buvo, gal ir mes apsidžiaugėm, kad vat, galim kautis lygiai. Ir aš jiem taip sakiau, kad va parodėt, kad galit kautis, bet paskui žaidžiam su rimtais vyrais, su rimtais varžovais. Ir tokios visokios klaidelės yra greitai nubaudžiamas. Tai nespėjo ateiti, tai nepadarė tos pagalbos, ten nepadėjo draugui. Iš karto esu nubaudžiamas. Mes nepagavom porą kamuolių. Čia nuvalkiau tą frazę, bet žaidė taip, kaip leidžia varžovas. Jie pamatė, kad jokaut negalima su Juventusu. Džiaugiuosi, nors 2,5 kelnio. Džiuginam savo žmonės, kurie gausiai susirinkę, bet meistriškumas yra meistriškumas. Ir tiek, kiek galėjom, tiek padarėm. Aišku, norėjasi sužaisti iki galo, taip kaip žaidėm didžiąją dalį rungtynių. Šiandien atsarginiai žaidėjai pelnė daugiau taškų negu startinio penketo krepšininkai. Ar toks atvejis labiau džiugina, ar labiau nuvilia? Ja, džiugina. Džiugina, mes šiek tiek pakeitėm ir traumas koreguoja mūsų tą startinį penketą. Ir truputį kitokį išleidom. Tai džiaugiuosi ir jų darbų, džiaugiuosi ir tie, kur išėjo, kad niekas nesijaučia nuskriaustas, visi man jūs vaikai, visus gerbiu ir džiaugiuosi jūsų sėkme, tai nereikia galvoti, kad keitimas arba ant solelio atsisėdimas tai yra kokia bauda. Tai puiku, kad jie suprato, aš galvoju, kad didžiausia čia priežastis tai yra tiesiog fizinė jėga, kuri baigėsi ir nebegalėjom lygiai kautis, ir aišku, meistriškumas, kaip komandos, tiek individualus meistriškumas. Labai nustebino tas reikėje Hartenšteino išėjimas pirmoje pusėje 12. Taip, aš jau sakiau, galvoju, paklausyti, nepaklausyti, tokį atsakymą turiu, kad mane nudžiugino Bičkausko atradimas ir nenudžiugino Hartenšteino atradimas irgi taip pat, nes iki tol jis taip nebuvo rezultatyviai žaidęs. Tai va, pliusas ir minusas.